Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus. Neatsakingas vairavimas, žalingi įpročiai, smurtas. Tai tik nedidelė dalis skaudžių problemų egzistuojančių mūsų visuomenėje. Siekiant užkirsti joms kelią, nuolat ieškoma kovos būdų. Vienas tokių – socialinių reklamų kūrimas. Pagrindinis tikslas – informuoti visuomenę bei ją paveikti. Iš daugelio būdų populiariausias – bandymas apeliuoti į žmogaus emocijas, jausmus, o kai kuriais atvejais net šokiruoti. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Man labai svarbu, kad į socialinės reklamos filmavimą įtraukt kuo daugiau paprastų žmonių, būtent šitie, kurie gyvena prie magistralinių, prie krašto kelių, kur yra labai didelis eismo intensyvumas, ir tuo pačiu jie propaguoja, būtent jie propaguoja visą tą saugų eismą ir visą padeda mums švietėjiškoje veikloje. Tik tai per tos pačius žmonės, per eismo dalyvės mes galime pasiekti tikslo, pasiekti rezultato, kad kuo mažiau žūtų keliuose eismo dalyvių. Tai nuo 2010 metų visi eismo įvykiai, skaudžiausiai eismo įvykiai, persikelia į rajoninės, valstybinės reikšmės rajoninius kelius. Nes kaip visi matome, magistralinėse krašto keliuose labai daug pritaikyta inžinierinių priemonių pagal eismo intensyvumą, pagal eismo įvykių statistiką. Kraupios avarijų pasiekmes dažnai turi vieną priežastį – kiaulišką elgesį už vairo. Jis gali bet kurį paversti faršu. Kiauliams ne vieta kelyje. Išlikime žmonėmis, būsime saugesni. Ilgai planavom šią kelionę. Vis galvojom, ar ko nepamiršom. Ir pamiršom. Švenčių galėjom nesulaukti. Užsisekti saugos diržus turi tapti įpročiu. Saugokime vieni kitus kelyje. Socialinė reklama ir nukreipta į žmonės, tie, kurie gyvena kaime, kurie, vat, kaip minėjau, šalia magistralinių kelių ir tik tai per juos mes galime prisibelst, kad tiesiog vadaitų kiekvienam žmogui, kiekvienai kartai skirtingų žmonių ten grupėm. Na, o visiems kitiems eismo dalyviams, aišku, palinkėčiau sveikatos, supratimo ir tolerancijos. Kiekvienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Tik vienas einame savo keliu. Svarbiausiai kelyje būti matoma. Net asilas žino, ko jam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Dabar, kai jau užtvara yra visur, tai neinam, o šiaip tai tekdavo eiti ir... Ar pažeisdavot kelių eismo taisyklės? Būdavo, kad pažeisdavo. O atidomu, kodėl? Nu, reik pereiti, pamatai autobusą ar ką nori, tai reik pereiti ir įskubini. Nežiūri, kad tenai ar nutrenks mašina, ar nenutrenks. O dabar tai yra pėsčiųjų perėję, tai žodžiu.
Jūs esat socialinės reklamos dalyviai ir mes prašėm, kad toje reklamo dalyvautų ir jūsų na, augintinė Žalė. Sakykit, kaip apskritai priėmė tokią reakciją, kad dalyvausit reklamoj socialiniai? Iš karto nelabai norėjau, bet daugiau kaip paprašė Antanas, tai sutiko. Kaip galvojat, ar apskritai tokios reklamos yra naudingos? Aš tikiu, kad naudingos. O kodėl? Nu, kažkur vis vien žmogus gal daugiau to auklėjamojo, to pobūdžio įgauni. Ir aš tikiu, kad naudingos yra. Norisi stiprių emocijų. Kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moteris tokių nemyli, vyrai negerbė. Juozai, jūs dalyvavote reklamoje, ar pirmą kartą teko dalyvauti? Pirmą kartą. Ir kaip jaučiatės? Nu, nepatogiai drąsos trūksta. O kodėl? Nu, tik kad tokioj vietoj nesu buvęs. Ar sudėtinga buvo apskritai? Nu, nesudėtinga, kai jūs pasakėt, aš dariau. Nu. Kaip apskritai įvertinat, na, kad mes atvažiavom su paprastais žmonėm kaimo, darom tokią kaip auklėjimą priemonę. Jūsų nuomonė, tai naudinga? Aš manau, kad naudinga, tegu pamato ir kiti. Tai ką atkreip dėmesį? Nu, tai aš skaityčiau, ką reikia gerbti save ir kitus. Į gerbti eismą taisyklės. Ir tada bus gerai. Juozo ir Žalės diena prasidėjo įprastai. Nuo kelionės į ganyklą. Vakarop Juozas skubėjo parsivesti Žalę namo. Ir nutarė sutrumpinti kelią. Taip Žalė ir nebesulaukė Juozo. Ar buvo verta skubėti? Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus.